Sveiki draugai, sugrįžę į kanalą Skanės kelionė. Su jumis sveikinamės vėl mes, Audrius ir Virginija. Na, o šiandien esam su jumis labai didingoje vietoje, kur suteka dvi didelės upės, Odelis ir Rio Tinto. Ir tai yra Huelvos iškyšulys ir labai svarbus monumentas atminti Kristupui Kolumbui. Taigi įsigijome bilietus į Kolumbo laivų muziejų. Bilietas vienam žmogui kainuoja 3,60 € ir pradėsime savo ekskursiją. Atvykus į muziejų, užtėjome į tokią salę, kur yra visų trijų Kolumbo laivų replikos. O paskui eisim į lauką pamatyti tikrus, kaip tai atrodo tikro dydžio laivai. Užkopėm į viršutinį įdenį. Net sunku, žinokit, patikėti, kad tokiais laiveliais iš tikrųjų žmonės perplaukė Atlantą. Man jau net čia šitam basinėlėje stovint atrodo kažkaip taip nejauku. O jie Atlanto vandenyną plaukė per tokius. Čia vat yra būtent tikrai tokio dydžio laivai, kokie buvo ir tais metais, tuo laikmečiu. Įsivaizduoju, kad tokį laivą valdyti tikrai sunku per didelės Atlanto vandenyno bangas. Ir dar taip aukštai turėdavo jie užlipti. Tokiam laive tikrai gali pasakyti ir suprasti tą frazę, kad smagu matyti krantą. Na ką, apžiūrėjom Pintą, dabar lekiam į šalia esančią Santa Mariją. Išlipome ir į laivo denį. Santa Marija laivas buvo didžiausias iš visų trijų ir bent jau aš čia jaučiuosi jaukiausiai. Laive skamba garsai, būdingi tam laikmečiui, taip pat yra daug virvių ir kitos įrangos, kuri būdavo naudojama laivų valdymui po vandenynus ir jūras. Na, o čia mūsų jau kviečia užeiti ir pats Kristupas Kolumbas.
kaip čia šilta. Šitaip Kolumbas žymėdavosi žemėlapyje, kur jie yra ir kur toliau vyksta, kad nepamestų krypties. Tai ate Santa Marija ir keliaujam į Niniją. Savo kelionėmis Kristupas Kolumbas sudaužė mitą, kad vandenynas yra labai didžiulis ir jo neįmanoma perplaukti. Na, o aš bandau įsijausti to laikmečio žmonės, kurie šiuose laivuose praleisdavo ne vieną parą, o tiksliau ne vieną ir savaitę. Beje, prieki laivų esančios palmės ir mažos trobelės gali sukurti vaizdą tokį, kokį Kolumbas matė atvykęs į Bahamų salas ir atradęs Ameriką. Apsilankėm pas čiabuvius. Pasirodo, šiandien vakarieniai keptas driežas mums bus. Dar vienas bungalas. O jo viduje hamakas popiečio poilsiui. Įdomiausia yra tai, kad pats Kolumbas nežinojo, kad atrado Ameriką. Visą laiką jis galvojo, kad tai yra kelias į Indiją. Tik metai po jo mirties buvo suprasta, kad visgi tai naujoji žemė. O dabar užeikime į vieną iš čiabuvių namelį. Kolumbas pagarsėjo kaip ir žiaurus diktatorius. Jis valdė tas saleles, kurias buvo užėmęs vietiniams, kurie net nešdavo jam pakankamai aukso, net nukirsdavo rankas. Už žiaurų elgesį su vietiniais Kolumbas buvo pargabentas į Ispaniją su rištomis rankomis. Bet nepaisant to, Ispanijos karalius Ferdinandas jam suteikė malonę ir vis tiek finansavo jo ketvirtą kelionę į Ameriką. Baigiant ekspoziciją, pamatėm netgi ir tikrąją Kolumbo katę. Čia Kolumbo katė, o Denijos brolis. Ir dar vienas draugelis. Kaip trys laivai. Po šio muziejaus užsimaniau ir aš į Pietų Ameriką. Gera mintis, Pietų Ameriką. Varom. Čia yra visai šalia sodai, kuriuose auga Pietų Amerikos augmenija. Tai mes juos ir aplankysim. Tai taip atrodo parkas, į kurį mes dabar ir eisime.
vienas įdomesnių reiškinių tokiuose parkuose už tvoros garsiai grojanti muzika. Ten yra aikštelė, o ispanai, kaip ir minėjau, savaitgaliais mėgsta leisti laiką gamtoje, tie čia miškelėje taip pat leidžia laiką. You could not get my doubt. Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete. So complete. You are the light when there is no sun. Įdomus medis iš Pietų Amerikos ir jo žiedai kaip mūsų lietuviškos žibutės. Na, asmeniškai man šis parkas visai patiko, aišku, jis nėra labai gausiai užsodintas, nes teritorija pakankamai nemaža, tačiau augaliukų nėra, galbūt taip, kad ant kiekvieno kampo auga ir labai gausiai, tačiau įvairovė visgi yra nemaža. Ir didžiausią įspūdį padaro medžiai su skirtingų spalvų žiedais arba vaisiais. Ir jie tiesiog labai gražiai išsiskiria iš visos žalios aplinkos. Šis botanikos parkas turi ne tik tai lauko teritoriją, bet dar ir labai didžiulę oranžeriją po stogu, kur dabar einam pasižiūrėti. Tokio dydžio vazonai įsivaizduojat. Ir palmės taip aukštai. O tokiais lapais labai gerai galima paslėpti net ir nuo lietaus. Uždengia ne tik mano galvą, bet ir visą kūną. Va, bananpalmė, o ten aukštai auga ir bananiukai maži. Bet nepasieksim nusiskinti. Ką visą dieną bastėmės tai po Kolumbo laivus ir po parką, atėjo beveik ir vakaras ir pats metas jau būtų papietauti. Keliaujame atgal į savo vaną ir Virginija žadėjo pietums pagaminti kažkokį tai patiekalą susijusi taip pat su Pietų Amerika. Aš šiandien įkvėpta Pietų Amerikos pagaminau aštrų pupelių troškinį. Patiekalo receptą rasit komentaruose. Labas rytas, vakar po Kolumbo laivų atvažiavom vėl į Odelio pelkę pas flamingus. O šiandien ryte toliau startuosim į kitą žygį, iki Faro de las Pigon. Tai čia yra tas iškišulys, kur praėjusioj serijoj rodžiau, kad nenuėjom. Tai šioj serijoj dabar tikrai nueisim, nes kažkaip visgi įdomiai ten atrodo, nes labai labai yra giliai išsikišęs į Atlanto vandenyną, tai yra 7 kilometrai. Dabar laukia žygis iki į vieną pusę, iki Espigon švyturio. O prieš tai geriam lietuvišką arbatą obuoliai su cinamonu ir valgom avižų košę. Po ilgo įėjimo štai tokiu vat cementiniu keliu pagaliau priėjome švyturį. Dar viena labai didinga vieta, Odelio upės intakas ir jis įsilieja į visą Atlanto vandenyną.
O ten kairiajame Odelio upio šlaite prasideda Donjanos nacionalinis parkas. Būtent tai yra vieta, kur mes toliau ir važiuosim. Pusiaukeliai suvalgom po obuoliuką ir varom atgal į automobilį. Nu ką, tai biškį pasėdėjom, pasideginam saulutėj, užkandom ir atgal žygiuojam tuo pačiu to keliu. Įdomi tokia vieta, matosi daug laivų, toks ir kaip iškišulys, nuo kurio atsiveria ir gražios pakrantės. Na ką, draugai, tai grįžom po žygio, dabar reikia atgauti jėgas, pavalgyti. Ir norim su jumis atsisveikinti iki kitų serijų. Beje, mūsų serijos paskutiniu metu tapo kiek ilgesnės, tai tie, kas žiūrit visas serijas iki galo, būtinai po video komentare padėkit pliusiuką. Jo, tai tie, kas žiūrit iki galo serijas, tai pliusiuką komentare parašom. O jeigu patiko šis video, spauskit patinka, prenumeruokit mūsų kanalą, jeigu to dar nepadarėte ir pasimatome kitose serijose. Viskas, čiau!